Garsai gali skambėti ilgai. Gali skambėti trumpai. Ir kaip žinoti, kada mes matom parašytą kažkokį skaičiuką arba natą, ar ilgai skamba garsas, ar trumpai. Jeigu norite išmokti groti gitarą ar patobulinti savo jau turimas žinias, nuoroda apačioje. Tai aš manau, jūs iš mokyklos laikų prisimenate ir girdėjote tokius žodžius kaip ketvirtinė, aštuntinė. Tai būtent šitos natos ir šitie žodžiai ir nusako garsų ilgumą. Tiksliau, jų tarpusavio santykių. Tai ketvirtinė nata skamba dvigubai ilgiau negu aštuntinė. Ir atvirkščiai, aštuntinė yra dvigubai trumpiau skambantis garsas už ketvirtinę natą. Pridedame prie natos tam tikrai ženkliukai. Ar ne? Jeigu jį viena, tai vėliavėlė. Jeigu jos keletos, tai jos sujungtos brūkšniku. Tai aš norėčiau, kad jūs prisimintumėt, kad jeigu prie natos, kadangi ritmika mums tenka žiūrėti ne į skaičiukus, bet į viršutinę liniją, kur yra parašytos natos dažniausiai. Jeigu prie natos kažkas prisideda, nata trumpėja. Ir šiuo atveju prisideda viena vėliavėlė ar vienas brūkšnelis, tai nata trumpėja dvigubai. Kiek tas dvigubai, tai priklauso nuo tempo, apie kurį mes paskui dar irgi pasikalbėsime, bet jeigu ketvirtinė nata, pavyzdžiui, skamba sekundę, tai aštuntinė skambės pusę sekundės. Ir šitas santykis tarp natų ritmika, tai yra principe gana griežta matematika muzikoje. Labai tikslus nustatomas atstumas tarp garsų laiko tarpe. Jeigu ketvirtinė nata skambėtų 2 sekundės, tai aštuntinė skambėtų sekundę. Tai prisiminkite, kad ketvirtinė nata yra dvigubai ilgesnė už aštuntinę ir atvirkščiai aštuntinė dvigubai trumpesnė už ketvirtinę. Nes paprastai dalinti iš 2 garsų ilgį mums vidiniai nesunku. Ta, ta. Kada dalinami trečdalį ir kitas sudėtingesnės dalis, tai pajausti tą būna truputį sudėtingiau, mes apie tai vėl dar kalbėsim ir pasimokysime. Bet šiuo atveju prisiminkite ketvirtinę, aštuntinę, dvigubai trumpesnę arba dvigubai ilgesnę.